против. Пьяна там, а он нормально. Metai nuo 1944 metų birželio 3 dienos. Kaip ir Pirčiupių gyventojai tapo baisaus karo aukomis, nekaltomis aukomis. Kviečiu padėti gėles prie Pirčiupių motinos paminklo, pagerbiant žuvusių atminimą. O gėlių padėjimo kviečiu visus eiti prie kaimo kapinaičių, kur pagerbsime žuvusiuosius. Чего прием? Ну так тупо, что ли, нет? Я тупо не спорим, да, не тоже. Ты подойди поближе. Kas uždegė, eikit paskui žmogų. А можно я вам пить? За свечечкой? Юля, войнам. Thank you.
раз времен уникальных. Вот чем приготовился основанец музея, резервы запасы. Yeah.
šiandien. Draugai visi ir sielo nusileis, naktis tamsi, pro ašarą žyvės, visgi žvaigdė ir ves, Dieve arčiau tave. Šviesa žemės skausmus ir laimės be ribų jau niekas nesudrums. Dieve atėjęs gyvenant mus. Pagerbiant žuvusių atminimą, kurie yra palaidoti šiuose kapinaitėse, kviečiu padėti gėles ir uždegti žvakes. Tuos paliko sunkios saugų kekės, ir mes miškų tamsiųjų nebelankom. Pusnim ir kadugiais apaugo takas. Tu išėjai, tuščiom, bet turtėm rankom, laukos paliko sunkios kviečių varpos. O mes nesu ašarą jas renkam, ir su malda iššaukia agnus tik varpos. Tu išėjai, tuščiom, bet turtėm rankom, o širdyje paliko tuščia tuščia. Ir gal pasaulyje gaus mirties pakrantos. Nebus tavęs čia, nebus ir gyvenimo čia. Mūsų tauta 20 amžiuje išgyveno tragiškus 5 okupacijos dešimtmečius, per kuriuos ji neteko didelės dalies intelektualiausių ir padariausių žmonių, daug dvasinių ir materialinių vertybių. Bet to pačiu laikotarpiu formavosi ir nauji jos dvasiniai bruožai, nulėmė jos gyvenimo būdai lemti. Jei mirs istorija, mirs ir tauta. Todėl reikia visuomeniai suteikti kuo daugiau galimybių pažinti savo istoriją. Todėl kasmet susirenkame paminėti Birželio 3-ąją, kaip tragiškų įvykių Pirčiupėse paminėjimo dieną. Kaip dieną, kai buvo nužudyta 10 nekaltų žmonių. Deja, iki mūsų dienų daugelis Lietuvos pasipriešinimo dalyvių ir nukentėjusių bei įvykių liudininkų išėm žinių. Ir apie savo kovas, patirtus vargus bei kančias jau niekam nepapasakos. Nors dar yra šiek tiek gyvų tos istorijos dalyvių, kurie galėtų papasakoti savo išgyvenimus. Pagaliau yra jaunimas, kuris domisi savo tautos kovomis dėl laisvės ir nepriklausomybės. Vytautas Mačernis, kapuose, per antkapį, per kapo šaltą. Akmeninį, matau nežinomus vidus, akis, rankas, matau sugriautus jų namus ir jų tėvynę, kurion jau niekas neparvers. Raudokit kapo akmenys ir verkit mirusieji. Raudokit vidurį nakties, pro jūs eis visi kaip jie ir jūsų verksmą negirdės. Žuvusiųjų atminimą prašau pagerbti tylos minutę. Ačiū.
Žodis suteikiamas Varėnos rajono savivaldybės vicemerui Giedriui Samulevičiui. Gerbiamieji, šiandien sukanka 75 metai nuo didžiausios šio kaimo nelaimės, nuo viso skausmų sukristos Pirčiupių tragedijos. Mes šiandien esantys žmonės padarėme daugiau mažiau viską, ką galim. Meldėmis, uždegėme žvakutes, padėjome gėlių. Bet mūsų širdyse ir mūsų protuose yra liūdna ir labai tamsu. Istorikai ir šiandien ieško tiesų, šiek tiek atranda faktų, bet tai reikalinga tik mokslui ir tiesai ir istorijai. Tragedija, kai buvo, taip ir liks amžiams. 119 nieko nekaltų žmonių. Iš jų 69 vaikai prarado savo gyvenimus. Dar amžių amžiais verks Pirčiupio motina, o geros valios žmonės liūdės. Ką galime dar norėti ir padaryti šitoje šventoje vietoje? Melsti Dievą ir likimą, kad pasaulio galingieji nenaudotų ginklų, nežaistų galių žaidimų, sėstų, kalbėtųsi ir ieškotų taikos. Ką galime padaryti mes visi ir aš tame tarpe? Būti geresniais, skiepinti žmogiškumą ir gerumą, mylėti vieni kitus. Ir noriu palinkėti dar gyviems likusiems liudininkams sveikatos, o jums visiems kantrybės ir kasmet pagerbti šias aukas. Ačiū Dievui. Kalbės Rusijos Federacijos ambasadorius Aleksandras Udalcovas. Уважаемые пирчупайцы, уважаемые гости, я, если можно, скажу по-русски, хотя у нас есть уже дипломат, говорящий по-литовски. Я не первый раз в этом ужасном месте. Трудно подобрать слова. Для нас, россиян, русских, война, миллионы жертв этой войны. Это дело святое, это дело практически каждой семьи, которая живет в нашей стране. Кто-то из предков обязательно воевал, погибал, был в концлагерях, был уничтожен бомбардировками. Поэтому мы очень трепетно, нежно и принципиально относимся к этим событиям. Война унесла 50 миллионов жизней. Из них 27 миллионов – это жители Советского Союза. Я говорил, у меня и мать, и отец воевали в войну. Поэтому для меня семейное дело, не только историческое. Место страшное, оно очень ярко говорит о том, за что и кто погибал, какими средствами боролись стороны в этой войне. 119 жизней, старики, дети, женщины. К сожалению, пример Пирчупа – это не единственный в истории той войны. Если я не ошибаюсь, в Литве было 21 деревня, которая была уничтожена. И уничтожены были огромное количество деревень, поселков во всех оккупированных фашистской Германией странах. Вспомните Арадур во Франции, где было застрелено 642 жителей этого поселка. Вспомните Лидице в Чехии, я там работал, бывал не раз, где 173 мужчины расстреляли. Прямо в поселке вывезли женщин и детей в концлагеря, а детей потом отравили газом. А деревню эту сравняли с землей в знак наказания. Вот такие были карательные операции. Я очень хочу поддержать предшествующего оратора в том, что, конечно, мы обязаны не только помнить о погибших, а жертвы войны – это особая статья, которой, может быть, досталось еще больше страданий, чем воинам. Должны помнить об этом и не допускать, чтобы это повторилось. Это относится ко всем, не только к каким-то великим странам. Это дело каждой. Каждой страны, каждого государства, каждого народа, каждого из нас.
И давайте мы будем помнить, мне очень трогательно, что здесь Перчупа и жители так нежно, душевно относятся к этим жертвам, к своей истории. Мы можем брать у них пример, так и будем делать. И давайте не допускать того, чтобы все эти трагедии трактовались иначе, чем они были на самом деле, чтобы, главное, чтобы это никогда не повторилось. Я, как российский дипломат, могу вас заверить в том, что мы будем к этому стремиться всей душой и всеми своими знаниями, силами и сердцем. Ar yra 16-osios lietuviškosios divizijos karių atstovas, kuris norėtų tarti žodį? Diksnis. Lenginas Diksnis. Gerbiami šeimininkai, gerbiami svečiai, gerbiami susirinkusieji. Aš noriu tarti žodį kaip vienas iš tų, kurie tais 1943-44 metais panašiai nukentėjome nuo vokiškųjų okupantų žvėriškų veiksmų. Aš esu iš Rokiškio. Kaip žinote, jeigu teikite istorinius veikalus, mokėtėse mokyklose, universitetuose ir taip toliau, tai žinote, kad apart Pirčiupio ir kitų nukentėjusių, sudegintų gyvenviečių, kaimų, vokiečių okupacijos metu buvo ne vienas. Tame tarpe ir mano kaimas, kuriame aš tada gyvenau ir man tada buvo tik tai 16 metų. Dabartiniu metu jau sulaukiau 92 metų. Atrodo, ilgas laiko tarpas praėjo, bet aš atsimenu. Ir čia, aišku, aš nebuvau ir nežinojau, nes 43 metų spalio mėnesį mūsų tris kaimus, Miliūnus, Šlapekius ir Lauciūnus, vokiečių okupantai žvėriškai susidorojo, sudegino visus 69 sodybas, visus gyventojus suvarė į vieną vietą, senius nuo jaunų atskyrė, jaunus atskyrė ir surikiavę nuvedė į geležinkelio stotį Rokiškio, patalpino į vagonus ir išvežė į priverstinius darbus. Jaunuolius tokių kaip aš, 16 ir daugiau metų, kurie sugebėjo, kurie turėjo drąsos, kurie turėjo kur, bėgome. 28 jaunuolius nušovė. Nušovė ir nemažai vaikų, ir senių, ir senelių. Tai buvo baisus metai. Aš juos atsimenu labai gerai. Ir prakeikėmės fašizmą. Tada, būdami jauni, ir todėl aš, kai tik pasitaikė pirmą progą, stojau į dabar nelabai galbūt gerbiamos, bet tada ypatingai gerbiamos tarybinės armijos eilės ir 16 divizijos, lietuviškos divizijos eilėse, kovojau prieš tuos kraugerius, nes jos eilėse iš viso Lietuvos piliečių 150 tūkstančių dalyvavo kovose prieš fašistinį žvėrį. Ir ne tik tai Latvijai, ne tik Lietuvoj, mes išlaisvinom Klaipėdai, aš asmeniškai dalyvavau šitose kovose. Buvo, kurie kariavo ir Kenigsbergo Karaliaučiaus srityje, ten apie 5 tūkstančius lietuvių dalyvavo kovose. Dalyvavo Berlyno paėmėme, galutinai sutruškinant mūsų krašte tokius niekšiškus darbus dirbančius fašistus. Taip, kad man pažįstamas jau veidas ir todėl
Aš visiškai nesenai vat, pabuvojau Bulgarijoje ir ten 30 valstybių, tame tarpe ir visų valstybių, Europos Sąjungos valstybių atstovai, karininkų, kurie dabar yra rezervė ir atsargoj. Mes susirinkę irgi taip pat priėmėm tokią akciją, tokį pareiškimą apie taiką, kad reikia visiems mums, visam pasauliui, ir Europai, ir Azijai, ir Amerikai, visiems kartu, visas pasaulis turi siekti taikos, kad taika būtų pasiekta visame pasaulyje ir ilgam. O mesgi žinom, kad pagal dabartinius įvykius visur tai šiandien, tai ten vyksta tam tikri mūšiai, vyksta nors ir nedideli, bet karai. Nereikia šito, mes kovosime ir priimsim pareiškimą šito sambūrio Bulgarijoje vardu, paskelbsim jį laikraščiuose ir mes prašome jūs visus čia dalyvaujančius ir nedalyvaujančius pasakyti, perskaityti laikraščiuose, jis bus paskelbtas nuo 30 valstybių. Tame tarpe ir Švedijos, ir Norvegijos, ir Jungtinių Amerikos valstybių, Anglijos ir taip toliau. Visi mes pasirašėm į tą kreipimąsi, į tą kreipimąsi bus į mūsų Lietuvos žmonės, kad jie visi dirbtų taip, kaip čia vat, pasakė dabar vat, prieš mus kalbėjantis vat, rajono tai yra šito mero pavaduotojas. Reikia dirbti, reikia gyventi, reikia kovoti už tai, ką ir mes tą padarysime visi kartu susitelkę. Gal yra norinčių kalbėti Pirčiupių bendruomenės atstovų? Ponių, kiek daugel klastingų takų, Marija, palengvink kelionę, be tavo pagalbos sunku. Marija, palengvink kelionę, be tavo pagalbos sunku. Sielon atklysta, apgaubia tamsus liūdesys. Tu rodai mums alpstantį Kristų, su juo ir mirtis nebaisi. Tu rodai mums alpstantį Kristų, su juo ir mirtis nebaisi. Kai irklai iš rankų išslysta ir daužo laivelį banga, Marija, pažadinki Kristų, kad vėtros nutiltų staiga. Marija, pažadinki Kristų, kad vėtros nutiltų staiga. Kai troikai nerasi pavėsio, kas troškulį mums numalšins. Marija, atveski mums Kristų, šaltinį gyvybės vandens. Marija, atveski mums Kristų, šaltinį gyvybės vandens. Marija, kai drumsis padangi, pavargų siela užsimers, nuves mus į prieplauką saugę, kur žemės vargai nepasieks. Nuves mus į prieplauką saugę, kur žemės vargai nepasieks. Dėkoju visiems atvykusiems pagerti Pirčiupių kaimo aukas.